Ką laba diena, LNK televizijos žiūrovai, 1000 km žiedinės lenktynės iš Palangos. Fantastiška atmosfera, daugybė žiūrovų ir šiandien tikrai čia turėsite puikų reginį. Truputėlį krapnoja lietus, kągi oro sąlygos ne pačios geriausios lenktynininkams, tačiau pačios nuostabiausios žiūrovams, nes visko gali tokiomis oro sąlygomis įvykti. Vėl šiuo metu virš mūsų galvų dangoje skraido Rolandas Paksas visų savo komandą ir jis atlieka įvairius akrobatinius triukus. Jūs tai galite matyti savo ekranuose. Nu, mes pradedame transliaciją, kuri šiandien truks labai ilgai. Mes transliuosime iki pat šių lenktynių pabaigos, iki beveik 11 valandos ir kas valandą eisime į eterį ir būsime kartu su jumis. Šiandien aš, Juozas Gaižauskas ir žinių radijo žurnalistas Saulenis Pociūnas, komentuosime varžybas, netrukus bus jų startas ir pirmiausiai, žinoma, reikėtų papasakoti apie šių lenktynių taisyklės. Kągi, laba diena, LNK televizijos žiūrovai, ir taisyklės yra galėtinai elementarios. 3 km ilgio žiedinė trasa, kurią kiekviena komanda, bent jau visos komandos tenksis tą padaryti, turės įveikti 334 kartus. Po to, kai pirmas ekipažas bus nuvažiavęs lygiai 1000 km, būtent tuos 334 ratus, tada teisėjai mostelės languotą finišą vėliavą ir lenktynės bus baigtos. Kada tai bus 8, 9, pusė 10 ar pusė 11, šiuo metu tikrai yra sunku pasakyti, nes pretendentų yra daug, favoritai yra žinomi, tačiau lenktynės yra lenktynės ir ne vienas sportininkas prieš varžybų startą nesiryžo teikti, kad šiandien aš būsiu pirmas, aš pirmas įveiksiu tą magišką 1000 km. Na, apie favoritus mes netrukus pakalbėsime, ką tik Paksas pralėkė maždaug 4 metrai nuo žemės, tikrai keista ir siaubinga akimirka, jis išvystelėjo savo lėktuvą į dangų, fantastiškas reginys, žiūrovai netaiktelėjo stovėdami čia šalia trasos. Truputėlį apie taisyklės, kiek gali keisis vairuotojai, kada gali pilti benziną, kokios yra už ką baudos ir panašiai. Taisyklės yra ganėtinai elementarios, kadangi automobiliai yra pakankamai skirtingi. Iš pirmos starto pozicijos pradės lenktynės galingiausias iš visų Lietuvoje kada nors matytų lenktyninių automobilių, Porsche 911. Šio automobilio variklio darbo tūris 3,8 litro. Patys suprantate, kad lyginti su tokiu monstru galės vargu ar kas begalės. Turime ir 3 litrų darbo tūrio dizelinį automobilį ir, kaip jau minėjau, kiekvienas automobilis yra skirtingas. Degalų taip pat kiekvienas vartoja skirtingai nuo važiavimo tempo ir panašių sąlygų. Puoto degalinė tampa savotiškų degalų užpilimo taškų, ten kiekviena komanda turės stabtelėti 2, 3, 4, gal net 5 kartus. Sustojimas truks maždaug nuo 3 iki 5 minučių. Sportininkai gali važiuoti vienas lenktynininkas ne ilgiau kaip pusantros valandos. Kas pusantros valandos, ar galbūt dažniau lenktynininkai turės keistis, ir ko gero keičiantis lenktynininkams, komandos priklausomai aišku ir nuo oro sąlygų turės keisti ir automobilių padangas. Tai užtruks ko gero ilgiau negu formulės lenktynėse, ne keliolika ir ne keletą sekundžių, tačiau per porą minučių, kaip teigia patys mechanikai daugelio komandų, ši procedūra lenktynininkų pasikeitimas ir padangų pakeitimas turėtų būti atliktas. Visoje trasoje stovi kelios televizijos kameros. Mes turėsime galimybę jums parodyti visus įtemptus ir aštrius šių varžybų siužetus. Tačiau įdomiausia galbūt tai, jog visos varžybos yra filmuojamos į kompiuterį ir jeigu kas nors įvyks tokio netikėto, kitame mūsų vaizdelė, kitoje transliacijoje mes galėsime jums parodyti prieš tai vykusių momentų aštriausias akimirkas. Kągi, mums, man atrodo, atėjo laikas pakalbėti apie tai, kasgi vyko vakar, užvakar, prieš tai dienomis. Dabar matysime vaizdelius, tai yra netiesioginiai vaizdai, tai yra nufilmuoti vaizdai vakar ir užvakar. Varžybos tęsiasi šiandien. Kasgi vyko prieš dvi dienas? Varžybos prasidėjo dar trečiadienį, kai Palangos centre Vytauto gatvėje visos komandos prisistatė žiūrovams ir aišku, gaila, tačiau tuomet publika neišvydo. Štai dabar ekranuose matomo Porsche 911 automobilio. Jis tiesiai iš Vokietijos, iš Red Team komandos į Lietuvą buvo atgabentas prieš pat kvalifikacinių, prieš treniruočių ir kvalifikacinių varžybų startą. Ir būtent Porsche 911 yra vienas iš favoritų, tačiau matome, kad trasoje varžosi ir gerokai paprastesni automobiliai. Pavyzdžiui, Volkswagen Golf, lietuvių itin mėgiama mašina, kurių čia mes matome nemažai ir vienu iš Volkswagen Golf važiuoja praėjusių metų Europos automobilių kroso čempionas Aurelijus Simaška. Siūlau atkreipti dėmesį į 12 numerį, štai dabar Aurelijus Simaška kaip tik važiuoja mūsų ekranuose, tai yra vakarykščių lenktynių vaizdai. O čia dar vienas pramoginis momentas, tai Darius Jonušio ir Promosporto dvivietė formulė. Ir vakar šie lenktynininkai Darius Jonušis parodė savo meistriškumą žiūrovams. Ir beje, vakar čia varžėsi ir motociklininkai, kurie kovojo motociklų Grand Prix varžybose. Būtent su šiais įvairiaus galingumo motociklais lenktynininkai ilgoje tiesioje pasiekdavo netgi 300 km per valandą greitį. Automobiliai šiandien važiuos kiek lėčiau, tačiau adrenalino vakars štai šiems žmonėms tikrai buvo pakankamai. O čia jų kvalifikacinių lenktynių vaizdai. Vakar mes turėjome dvi kiekvienos trukmė po 60 minučių kvalifikacinius važiavimus. Ir būtent per juos pasiekti rezultatai ir lėmė šiandien lenktynininkams vienas ar kitas starto vietas. Štai 35 numeris
Kindziulio užkandžio ekipažas, automobilis, kuris šiandien lenktynes pradeda iš antrosios vietos. Jis greičiau nusileido tik tai Porsche automobiliui, Lietuvos Porsche klubo ekipažui, kurį sudaro Vytautas Venskūnas, Eugenijus Tumalevičius, Modestas Jakas ir Vladas Laurinavičius. Būtent automobilis pažymėtas 112 numeriu, yra favoritas numeris 1, o tarp rimtų pretendentų yra kiti BMW automobiliai. Vakar trasoje matėme ir vilkikų šou, du Volvo FH12 vilkikai, kuriuos į šias varžybas pakvietė Cormoran firma gaminanti padangas, surengė tikrai neblogą atrakciją, lenktyniavo su Fiat automobiliu ir Fiat Punto, ryškiai geltonas, 111 numeris. Automobilis, kurį mes šiandien taip pat matysime trasoje, yra vienas iš nedaugelio naujų automobilių, kurie ryžosi startuosi šiose tikrai alinančiose 1000 km lenktynėse. Na kągi, automobiliai jau užsirikiavę trasoje ir netrukus bus duotas startas. Mes turėsime galimybę matyti, kaip automobiliai pradeda važiuoti ir truputėlį apie startą, kuris nėra toks įprastas kaip kitose lenktynėse. Nebus staigaus spurto, automobiliai važiuos du ratus saulenį. Truputėlį apie startą. Kadangi lenktynės, kaip jau minėjau, surenka ganėtinai įvairius automobilius, tai netgi ir startas nebūtų visiškai teisingas, jeigu visi startuotų iš vietos, todėl kaip pasaulinėje praktikoje būna panašiose lenktynėse, kur startuoja skirtingi automobiliai, lenktynininkai iš pradžių apvažiuos, kiek aš žinau, šiuo atveju du ratus. Ir maždaug 11:45, kai pirmasis automobilis kirs štai starto liniją, prie kurios dabar visi ir stovi, teisėjas mostelė žalia vėliava ir tas startas iš eigos bus užskaitytas kaip 1000 km lenktynių startas. Važiuodami du ratus, lenktynininkai turės pašildyti variklius, pašildyti padangas ir baigdami antrąjį ratą, jie turės būti išsirikiavę būtent tokią tvarką, kokius vakar parodė kvalifikacinių lenktynių rezultatus. Jeigu ta tvarka bus išsaugota, startas ir bus užskaitytas. Na ką, apie tai truputėlį vėliau, galbūt dabar galėtume pakalbėti apie komandas, kurios šiandien startuoja. 1000 km lenktynės yra savotiškas komandinis žaidimas. Kiekviename ekipaže yra nuo 2 iki 5 lenktynininkų. Kaip jau minėjau, jie turės keistis ir galės važiuoti ne ilgiau kaip 1,5 valandos ir po to ne mažiau kaip 1:20 privalės ilsėtis. Komandose yra skirtingas lenktynininkų skaičius, bene dažniausias ekipažas yra iš 3 žmonių ir, aišku, favoritas numeris 1, kaip jau minėjau, 112 numeris, Lietuvos Porsche klubo komanda, kurios gretose yra 4 lenktynininkai, visi jie vakar ir užvakar važiavo ir laisvose treniruotėse ir kvalifikaciniuose važiavimuose. Apie šį automobilį galima pakalbėti kiek išsamiau, kadangi vis dėlto jis yra pats rimčiausias ir bus ganėtinai keista, kai ko gero pasakysiu tiems, kas nematė, galbūt televizijos žiūrovai žiūri, kad šis automobilis yra ganėtinai aplopytas ketvirtadienį pavakarį. Kiek minučių, nedaug minučių po 5 valandos per paskutinę laisvą treniruotę, Eugenijus Tumalevičius ant drėgnos trasos, kadangi nesenai buvo palyja, nesuvaldė šio automobilio, kadangi Porsche galiniai ratai yra varomi ir pats variklis yra, kaip kad mūsų zaporožiečiuose užpakalyje. Nesuvaldė šio automobilio. Turbūt galimybės yra labai panašios į zaporožiečių. Ko gero, tik tai gal kokį nuliuką ar porą nuliukų reikėtų pridėti ties arklio galim ir ties kitais techniniais duomenimis. Įdomiausia tai, kad mes apėjome tą automobilį šiandien ir nesimato net žymių, jog būta kokių nors pažeidimų. Įdomiausia tai, kad tuos žmonės, kuriuos mes matome danguje, jie taip pat yra prisidėję prie šio automobilio remonto, kadangi man pačiam buvo keista, jog šio automobilio variklio dangtis, tiesa ne variklio, priekinio bagažo skyrių, sakykime, dangtis, yra ne metalinis, o pagamintas iš plastiko ir atsitrenkus į apsauginius betono blokus, tas plastikas sulinko, subirėjo, teko keisti ir aerodinaminės įvairias konstrukcijas ir buvo pasikviestas Prienų aviacijos gamyklos vienas iš darbuotojų kartu su gamyklos vadovais ir per visą naktį lenktynininkai ir komandos mechanikai turėjo, taip sakant, tikrai itin gerą laiką, turėjo tikrą nervų karą, tačiau sugebėjo šį automobilį pastatyti ant kojų ir per naktį iš ketvirtadienio į penktadienį jis buvo visiškai sulopytas, pažįsti metalo, sakykime, visi deformavimai buvo ištiesinti ir Vokietijos Red Team komanda siūlėsi pristatyti čia antrą analogišką automobilį, tačiau lietuvių mechanikai automobilį pastatė ant kojų ir vakar jis gerokai pranoko visus savo konkurentus. Na, o kągi, mes matome, jog trasoje pajudėjo du vilkikai, jie lekia trasa lygiai grečiai vienas su kitu, ką tai galėtų reikšti? Jie ko gero rodo tai, kad kaip ir apšilimo rate lenktyninkai turės važiuoti vienas greta kito, didelių greičių per pirmuosius du ratus mes nematysime, kadangi bus būtina išsaugoti tą starto tvarką, kokia dabar yra komanda susirikiavusios prie starto linijos. Na, aš primenu, jog čia yra tiesioginė LNK transliacija, jūs matote 1000 km ralį, kuri transliuoja LNK televizija, jūs matysite šiandien daugybę transliacijų, sekite LNK televizijos reklamą, žiūrėkite mus, mes pasakysime, kada bus kita transliacija ir jūs galėsite sužinoti favoritus ir pirmaujančius ir atsiliekančius dalyvius.
Mes matome, kad vilkikai apsisuko tame 180 laipsnių posūkyje ir prieš tai buvo ta ilgoji starto finišo tiesioji, kurioje patys sportininkai, kaip ir vakar dalyvavę motociklininkai, išvystydavo didžiausią greitį. Lengvieji automobiliai čia pasiekė, kiek žinau, didesnį nei 200 km per valandą greitį, o vidutinis greitis šioje 3 km trasoje maždaug 120 km per valandą. Taigi, taip elementariai suskaičiavus, 1000 km turėtų būti nuvažiuotas per maždaug geras 8 valandas, tačiau nereikia pamiršti, kad lenktyninkai turės keistis vietomis, turės būti užpilami degalai, keičiamos padangos, o tai dar papildomos vienos, kelios, antros ar trečios minutės. Ir sportininkai netaip greitai vyksta ilgą 1000 km distanciją. Spėjama, kad finišas bus ko gero ne anksčiau nei 9 valandą vakaro. Na kągi, žinoma, oro sąlygos irgi ne pačios geriausios ir idealiausios lenktyninkams. Lietus visų ruošiasi lyti, vienas kitas lietaus lašelis nukrenta mums ant galvos ir lenktyninkai, aišku, irgi nerimauja ir strategiškai galvoja, kokiu būdu važiuoti, su kokiam padangom ruošti šiam lenktynėm. Skirtingai nuo formulių, jeigu mes šias lenktynės lygintume su Formulės 1 pasaulio čempionatu, padangos taip pat naudojamos dviejopos, tie vadinamieji slikai, kurie pritaikyti važiuoti su asfaltu, su sadanga, arba vadinamosios lietaus padangos, tačiau kadangi čia daugelis automobilių yra daugiau ar mažiau panašus į standartinius automobilius, taigi sportininkai pasirinko tos padangas, kurios gali būti tinkamos ir važiuoti ant sausos asfalto dangos ir važiuoti per lietų. Na kągi, automobiliai pajudėjo, jūs matote, jie pradėjo važiuoti pirmą ratą ir šildyti savo automobilių padangas. Keisti judėjimai trasoje, tačiau tokiu būdu stengiasi lenktyninkai sušildyti padangas, kad jos kuo geriau važiuotų lenktynių metu. Dar kartą priminsiu, kad 112 numeris dabar pradėjęs apšilimo ratus iš pirmosios vietos yra Lietuvos Porsche klubo automobilis Porsche 911. Prie jo vairo pirmasis sėdo Eugenijus Tumalevičius. Jam iš paskos važiuoja BMW 320, Kindziulio užkandžių komanda, kurios vairuotojas yra Darius Vasiliauskas. Iš trečiosios vietos šias lenktynės pradės Egidijus Dapšas, Ajax klubo lenktynininkas su Honda Integra. Jūs lentelę matote savo ekranuose, galite pažiūrėti, kokie lenktynininkai startavo tik ką. Jeigu neklysiu, startavo 30 automobilių. Taip, vakar buvo užsiregistravęs 31, tačiau, kaip jau minėjau, vienas sportininkas vakar patyrė avariją, automobilis nebuvo suremontuotas per šią naktį ir šiandien mes matome 30 sportininkų, kurie pradeda Lietuvoje tikrai istorinės 1000 km lenktynės ir, kiek aš žinau, varžybų organizatorius Promosportas turi vilties, kad šios varžybos taps tradicinėmis. Aišku, mes būtume pradininkai, kadangi net ir Latvijų ekipažas pradeda varžybas iš 7 vietos, BMW Latvija, tai jie teigia, kad šios varžybos tikrai turėtų būti įdomios ir kitais metais į Palangą, jeigu šios varžybos vyks Palangoje, turėtų atvažiuoti daugiau tarptautinių ekipažų. Saulenė, kokių netikėtumų galime laukti šiandien trasoje? Trasa nėra pati lengviausia, trasos schema jūs turėsite galimybę šiandien dar pamatyti. Matyti savo ekranuose. Jinai tikrai sudėtinga, daug yra įvairiausių posūkių, viena ilgoji tiesioji, kurios metu greitis yra pasiekiamas 250, galima pasiekti maždaug greitį. Manau, kad panašus ir būna. Štai trasa jūsų ekranuose, taip atrodo trasa, kaip minėjo Saulenis transliacijos pradžioje. Trasos ilgis lygiai 3 km ir iš viso bus 334 ratai. Lenktynininkams tiek reikės nuvažiuoti ir lenktynininkams kas pusantros valandos privaloma keistis. Taip pat trasoje yra ir degalinė, kur bus užpildomi degalai, taip pat galės pasikeisti padangas ir atlikti visus būtinus formalumus ir kitus dalykus. Beje, tie, kas stebi varžybų transliaciją per LNK televiziją, kas galbūt gyvena arčiau Palangos, dar turi laiko, kadangi finišas ir pati lenktynių kulminacija bus tik vėlai vakare. Taip, galbūt, kas gyvena, pavyzdžiui, Kijeve, dar spėtų atvažiuoti iki šių lenktynių pabaigos. Jeigu turi tokį Porsche 911, gal ir spėtų netgi. O šiaip aš pasakysiu, ko gero mes šito fakto dar nesame minėję, kad varžybų trasa yra įrengta ant Kretingos ir Klaipėdos kelių sankirtos. Palangiškiai geriau šią vietą žino ties vadinamoji vėduku ir štai būtent dabar lenktynininkai važiuoja virš vėduko ir štai čia viena pavojingesnių vietų, kelias pakankamai platus, tačiau po jo seka ganėtinai staigus posūkis ir būtent išvažiuodamas iš to posūkio savo automobilio užvakar nesuvaldė Eugenijus Tumalevičius, būtent dabar pirmuoju važiuojančio Porsche nesuvaldė Eugenijus Tumalevičius, ten įvyko ir vienos formulės automobilio avarija. Ir ko gero tai yra viena iš pavojingesnių vietų, jo labiau, kad jeigu lietus silpniau ar stipriau laiks nuo laiko lis, tai trasa bus pakankamai drėgna. O kaip jūs matėte savo ekranuose, priekį lydintis automobilis mirksinčiomis šviesomis neleidžia per daug įsismarkauti lenktyninkams, kad jie išlaikytų savo starto pozicijas. Ar jau apvažiuotas pirmas ratas? Jie dabar baigė važiuoti pirmąjį ratą ir netrukus mes vėl juos pamatysime ties starto liniją. Ir po šio rato automobilį, manau, kad tempą truputį pagreitins ir važiuos truputį greičiau, tačiau tvarka jie vis dar turės išsaugoti tą pačią. Saulenis, šiek tiek apie prognozes.
Sunku pasakyti, kas bus pirmas, bene didžiausia patirtis šiose lenktynėse turintis Vytautas Venskūnas, kuris važiuos 112 numeriu pažymėtų Porsche, vakar teigė, kad bet kuris iš lenktynininkų, kuris yra užsiregistravęs šių varžybų startui, net startavęs iš paskutinės vietos, jis turi pakankamai laiko ir pakankamai galimybių tapti tokių varžybų nugalėtoju. Technika šiose lenktynėse turi tarnauti pakankamai ilgai ir labai patikimai, ir tas, kuris galbūt greitai apvažiuos vieną ar antrą ratą, beje, už greičiausią ratą Palangos miesto meras yra įsteigęs specialų prizą. Tas, kas apvažiuos greitai vieną ratą, dar nebūtinai gali tapti lenktynių nugalėtoju, kadangi ratų turi būti įveikta 334. Na, kaip suprantu, lenktynininkai važiuos dar vieną ratą ir tuomet prieky važiuojantis automobilis, kuris neleidžia spurtuoti lenktynininkams, staigiai pasitrauks iš trasos ir tuomet visi 30 lenktynininkų staiga spurtuos. Jo, tai jau laukia mūsų intriga maždaug po 2 minučių. Sportininkai išvažiuoja į vadinamąjį formavimo ratą. Jų starto tvarka dabar neturi pasikeisti, jie dar turi galimybę šildyti padangą, šildyti variklius, tačiau ties to viaduku, ties kurio mes juos neseniai matome, ko gero lenktynininkai pradės rikiuotis vėl vienas greta kito ir startas turėtų būti 2 eilėmis. Sportininkai startuos būtent tokia tvarka ir jie išskubės į tą 334 ratų ilgą alinančią distanciją, kuri bus sunki ne tik tai technikai, ne tik tai vairuotojams, bet ir jų mechanikams, kurie čia pat vietoje nusiteikia keisti greičių dėžes, šalinti įvairius gedimus, kurių gali pasitaikyti per tokį ilgą laiką. Na, norėčiau paklausti, kadangi degalinė yra vietoje, lenktyninkai turės galimybę užsipildyti degalų. Sakyk, kiek maksimaliai gali kai kurie automobiliai imti degalų 100 km? Porsche automobilis 100 km naudoja 45 litrus degalų. Tai panašiai kaip rusiška tankėtė. Panašiai, nes ko gero ir variklio galingumas irgi yra panašus. Ir pasak Vytauto Venskūno, kuris buvo vienas iš iniciatorių ir padėjusių atvaryti šį automobilį į Lietuvą, nes būtent su Red Team komanda Vytautas Venskūnas analogiškų Porsche automobilių šiemet dalyvavo Nürburgringo 24 valandų lenktynėse. Jis teigia, kad būtent tas didelės degalų sąnaudos, dažnas priverstinis užsukinėjimas į degalinę, gali būti vienu iš faktorių, dėl kurio Porsche pranašumas nebus toks didelis, kokio galbūt galima tikėtis. Na ir kągi, važiuoja lenktyninkai paskutinį ratą ir visai netrukus prieky važiuojantis automobilis pasitrauks iš trasos ir lenktyninkai spurtuos ir tada pamatysime tikrą greitį, tikrą aistrą ir tikrą aštrų pojūtį. Beje, patys lenktyninkai, ko gero, patys tą puikiai supranta, tačiau, aišku, adrenalinos kraujyje verda matyt kuo toliau, tuo labiau. Ir viskas šiose lenktynėse lemsis ne pirmajame posūkyje ir labai norėtųsi tikėtis, kad į tą pirmą posūkį sportininkai įvažiuotų pakankamai tvarkingai, kad nebūtų rimtesnių incidentų ir sužeidimų, kadangi bet kokia gaišatis, bet koks incidentas, bet koks kontaktas vieno automobilio su kitu gali būti priverstinis sustojimas ir sugaištas laikas keičiant vienas ar kitas detales. Na kągi, dar keletas posūkių ir jūs pamatysite, kaip startuos lenktyninkai. Jūs žiūrite tiesioginę LNK transliaciją, 1000 km žiedinės lenktynės Palangos Kretingos Šiaulių plente. Čia yra tikrai nemažai žiūrovų. Vakar lenktynėse buvo apie 7000 žiūrovų, šiandien taip pat žiūrovai po truputėlį renkasi ir jau galima... Net negalima sudėtinga suskaičiuoti, kiek jų čia yra. Čia yra daugybė įvairių lauko kavinių, taip pat yra sumontuota scena. Čia vyksta įvairiausi renginiai ne tik lenktynėse, bet ir šalia jų. Taip pat žiūrovai, kurie norite ir galite atvažiuoti į šias lenktynėse, turėsite tikrai puikų laiką. Laiko iki finišo, jo labai netgi iki starto, dar yra maždaug, kokių spėjau, 30-40 sekundžių, iki finišo, kaip jau minėjau, yra maždaug 90, gal net 11 valandų, nes kas bus pirmas ir kiek laiko reiks komandoms įveikti tuos magiškus 334 ratus, dabar pasakyti yra tikrai sunku. Na kągi, lenktyninkai artėja prie pat starto, už keletą sekundžių turėtų spurtuoti. Ir kaip matome, Porsche automobilis važiuoja pirmas ir ko gero jis neleis kitiems automobiliams priartėti arčiau jo. Spėju, kad Porsche automobilio komanda, Lietuvos Porsche klubo komanda turi tokį tikslą neužleisti į priekį nei vienos mašinos ir nematyti, sakykim taip, ne vieno varžovo nugaros savo prieš akis nuo pat pirmojo posūkio, nuo pat starto momento. Kas galėtų pasipriešinti būtent šiai komandai? Greičiau ko gero galėtų pasipriešinti ir iš antrosios pozicijos startuojantys Kindziulio užkandžių komanda su BMW automobiliu ir aišku iš trečiosios vietos Honda Integra 41 numeris, jos vairuotojas Egidijus Dapšas, taip pat vakar važiavo pakankamai greitai, Gardėsis Belt Park 21 numeris, 4 starto vieta, dar vienas BMW automobilis, 2 Hondos, kurios važiuoja 3 eilėje, tai 5 ir 6 starto vieta ir štai sportininkai atrodo įveikė paskutinį greičio gėzinimo ruožą ir dabar išvažiuos į starto tiesėje BMW automobilis, kuris
lydėjo lenktynininkus du šiuos ratus, turėtų pagreitėti pirmos ir pasitraukti iš trasos. Ir štai tada, kaip sako lenktynininkai, gazas dugnas ir bus duotas 1000 km lenktynių startas. Sakyk, ar oro sąlygos lemia tarp pirmaujančių automobilį, aš kalbu apie Porsche automobilį ir antrą, trečią vietą užimančius lenktynininkus, lietus, saulė, ar jiems tai yra svarbu, ar visų galimybės maždaug įvairiausiamis oro sąlygomis yra panaudotos. Startas duotas, automobilis pasitraukė iš trasos ir jūs girdite, kaip spurtavo 30 automobilių. Ir pirmosios sėkmingai startavo Honda Integra, 41 numeris, iki jis dar šios jau vairuotojas ir tai matome Porsche jau sugebėjusi smaginti ir į pirmąją greičio gesinimo zoną, 112 numeris, Porsche automobilis įvažiuoja pirmas. Atrodo, čia incidentų duok dieve, kad neįvyktų, nes lenktynės dar tik prasidėjo, iki finišo ilgi 334 ratai ir aišku, gamtinės sąlygos padarys savas korektyvas. Automobiliai varomi galiniais ratais, o būtent tokie yra tiek Porsche, tiek tarp favoritų įvardėjami BMW. Ant šlapios asfalto dangos yra kiek sunkiau valdomi ir priekiniais ratais varomi automobiliai atleidžia vairuotojui smulkesnės klaidas, kurias jis gali padaryti štai tokiose ilgose alinančiose lenktynėse, kadangi ir dėmesys po truputį atbunka ir, kaip sakė keletas sportininkų, daug ką lems ne vien technika, bet ir pačių sportininkų psichologinis ir fizinis pasirengimas, kadangi vairuoti teks tikrai labai ilgai. Na, automobiliai rieda kol kas vienas paskui kitą ilgą virtinę, tačiau netrukus po jau kitoje transliacijoje mes matysime, kaip tie automobiliai susipainios ir žiūrovams stovintiems prie trasos jau bus sunku atskirti, kuris yra pirmas, antras, o kuris galbūt paskutinis. Tiesiog mes stengsimės informuoti jus ir, žinoma, mūsų LNK televizija parodys pirmaujančius dalyvius. Žinoma, mes laukime kuoršesnės kalbos, nes tai bus įdomiau ir žiūrovams, ir patiems dalyviams. Kol kas pirmąjį ratą baigė lenktynininkai ir ko gero favoritai užima savo pozicijas. Pirmoje vietoje 112 numeris, Lietuvos Porsche klubo komanda, jos vairuotojas Eugenijus Tumalevičius ir automobilis Porsche 911. Pirmasis įveikė pirmąjį ratą, po jo Egidijus Gapšo vairuojama Honda Integra, gerbėsis Golf Park trečioje vietoje ir Honda Civic pakilo į ketvirtą, penktas dar vienas Honda automobilis, Nano Sporto ekipažas. Aurelijus Simaška puikiai startavo, man atrodo, jis dabar užima 7 vietą ir gerokai smuktelėjo, man atrodo, pirmąjį dešimtuką baigė 35 numeris. Kindziulio užkandžių komandos ekipažas, kurio vairuotojas yra Darius Vasiliauskas. Taigi, favoritai beveik žinomi. Na, o Porsche per daug neatsiplečia nuo varžovų. Varžovai lipa ant kulnų ir atstumas tikrai nėra kol kas didelis. Aišku, lenktynės labai ilgos, vyks iki vakaro ir lenktyninkų meistriškumas, žinoma, irgi lemia vietą ir padėti lenktynių metu. Be to, Porsche lenktynininkai yra pakankamai patyrę ir matyti, suprasdami žiūrovų lūkesčius, jie nebando išspausti iš automobilio jo greičio maksimumo ir kol kas važiuoja matyti nepilnų pajėgumų, kadangi jeigu Porsche važiuotų pilna jėga, ko gero, jis būtų favoritas neginčiamas ir kitiems beliktų kovoti tik dėl antrosios vietos, o kol kas lieka savotiška intriga, kuri liks, aišku, iki pat paskutinio 334 rato finišo. Koks galėtų būti dabar vidutinis greitis? Vidutinis, ko gero, yra toks pat kaip vakar, maždaug 110-115 km per valandą, maždaug tokiu laiku. Vienam ratui veikti lenktyninkams reikia maždaug pusantros minutės, taigi greitis apie 115-120 km per valandą. O ilgoje tiesioje, kur gali sportingai išvystyti maksimalų greitį, koks galėtų būti greitis? Kiek aš žinau, mūsų kelių policijos turimi prietaisai tokio greičio, ko gero, jau nebefiksuoja, nes bijau, kad tai bus gerokai virš 200 km per valandą. Aišku, reikia modernaus prietaiso, kad šiame kelyje būtų užfiksuotas Porsche automobilio greitis, tačiau ko gero virš gerokai virš 200 km per valandą. Nu, prie Palangos, Palangoje pradėjo po truputėlį krapnoti lietus ir man atrodo, kad jau kitos transliacijos metu oro sąlygos gali būti pasikeitusios ir gali būti įvairiausių įdomumų. Taigi, dar kartą matote lenktynių startą, tai yra 1000 km lenktynių starto kartojimas ir matome, kaip sėkmingai startavo Honda Integra, 41 numeris, Egidijus Dapšo vairuojamas automobilis ir jis pirmoje pozicijoje buvo tik tai iki pirmojo posūkio Porsche 911, Lietuvos Porsche klubo automobilis sugebėjo iškovoti tą vietą, kurią jam visi kol kas ir prognozuoja. Nu, aš jums primenu, jog LNK televizija visą šiandien dieną, gal 10, gal 12 kartų, sekite mūsų programą, transliuos šias lenktynės, mes pasakosime apie tai, kas pirmauja, mes pasitengsime parodyti jums pačias aštriausias lenktynių akimirkas ir pro mūsų kamerų objektyvus neprasprūs ir įvairiausi netikėtumai, kurių visko gali būti, kad šiandien bus tikrai nemažai. Dar kartą priminsiu, jog šiandien lenktynės komentuoja aš Juozas Gižauskas ir žinių radio žurnalistas Saulenis Pociūnas. Sakyk, Saulenį,
Kas yra ryškus outsideriai? Apie favoritus truputėlį jau kalbėjome, bet kas neturi vilčių, sakykime, laimėti šių lenktynių? Ne vienos komandos aš nenorėčiau vadinti outsideriais, nes komandos, kurios pasiryžo sudalyvauti šiame alinančiame maratone, aišku, turėjo ir nemažai išlaidų, ir nemažai pinigų kainuoja šis projektas, ir bet kurie lenktynininkai verti pagirimo už ryžtą, stoti iš tokių lenktynių startą. Ir kaip sakė, kaip jau minėjo Vytautas Venskūnas, vienas iš labiausiai patyrusių tokių lenktynių sportininkų Lietuvoje, bet kuri komanda net startavusi iš paskutinės vietos turi galimybę finišuoti pirmą. Nu, kada galima laukti pirmųjų užsukimų į boksus arba pirmųjų degalų papildymų? Manau, kad maždaug po geros valandos, maždaug 12 valandą 50 minučių, galbūt pirmi lenktynininkai pabandys išsukti. Aišku, jeigu nebus rimtesnių problemų, kažkam anksčiau neteks keisti kokios, pavyzdžiui, pradurtos padangos ar teisyti kažkokių kitokių nesėkmingo važiavimo pasekmių. Jeigu viskas bus gerai, kada reikėtų keisti padangas? Vėlgi viskas priklauso nuo vairavimo stiliaus ir nuo padangų, kokias jos pasirinko komandos. Galbūt padangos bus keičiamas 2-3 kartus, aš taip manau, dažniausiai. Kiek laiko maždaug mes matėme per Formulės 1 lenktynės, jog labai greitai per galite sekundžių yra pakeičiamas padangos. Kiek čia maždaug užtrunkame, kol pakeis padangas? Manau, nuo minutės iki pusantros, galbūt 2 minutės bus sugaištamos techninio aptarnavimo zonoje, kad būtų pakeistas lenktynininkų automobilio padangos. Nu, mes kol kas atsisveikiname su jumis. Kita transliacija, LNK televizijos transliacija, bus 12 valandų 55 minutės. Nu, dabar jūs galite pažiūrėti puikų dokumentinį filmą iš Discovery kolekcijos. Likite su LNK kanalu, mes susitiksime visai netrukus. Labadiena, gerbiami LNK televizijos žiūrovai, 1000 km lenktynės Palangoje, tiesioginė LNK transliacija, Juozas Gaižauskas ir Saulenis Pociūnas su jumis, tai jau ketvirtoji transliacija šiandien. Tiems, kurie tik dabar įsijungėte LNK kanalą, priminsiu, jog lenktynininkai turi įveikti 1000 km, tai yra 334 ratai, trasos ilgis yra 3 km. Na ir įdomu, kokiagi situacija dabar trasoje, kas lyderiai, kas pirmauja, Saulenį. Taigi situacija ko gero tokia, kokias ir derėjo tikėtis. Pirmoje vietoje Lietuvos Porsche klubas, važiuojantis automobiliu Porsche 911, 112 starto numeris. Šis automobilis yra gerokai pranašesnis iš kitus. Ir visą sušlapę trasą Eugenijui Tumalevičiui, kuris dabar vairuoja šį automobilį, tvarkytis sekasi kiek sunkiau. Jo pranašumas nėra toks didelis, tačiau Lietuvos Porsche klubo ekipažas yra tvirtai pirmas. Antroje vietoje Honda Civic 62 numeris, mes jį dabar matome savo ekranuose, tai Lūkio komanda. Ir į trečią, kiek netikėtai pakilo praėjus. Šiuo metu Europos automobilių kroso čempionas Aurelijus Simaška iš Stigmos klubo ir su savo komandos draugais kol kas užima trečiąją vietą. Jų automobilis pažymėtas 12 numerį. Aurelijus Simaška važiuoja Volkswagen Golf automobiliu, o po jų rikiuojasi pirmajame šešetuke dar 3 BMW automobiliai, gardėsis Balt Park, Revy su dizeliniu automobiliu BMW ir Kindziulė užkandžiai šeštoje vietoje. Na kągi, nenusiminkite tie žiūrovai, kurie norėtų matyti transliaciją visą laiką. Mes visą laiką įrašinėjome tai, kas vyksta trasoje. Ir kągi, jūs dabar galėsite pamatyti vaizdelius, tai, kas įvyko per šią valandą. Yra jau pirmieji nuostoliai. 30 dalyvių startavo lenktynėse ir jau dviejų ekipažų mes kol kas neturime. Startas, kaip atsimena tie, kas matė pirmąją transliaciją, buvo ganėtinai tvarkingas, tačiau po to rikiuotės pabaigoje važiavęs Kęstutis Tadalnikas atsitrenkė į betonų užtvaras ir pirmoji auka būtent Škoda Felicija, kurią vairavo Kęstutis Tadalnikas. Po tos avarijos į trasą buvo išleistas saugos automobilis, pristabdęs lenktynių eigą ir techninės pagalbos automobilis išvežė iš trasos pirmoje, vadinkim taip, 1000 km lenktynių auką, būtent Kęstutis Tadalniką, o lenktynių dalyviai pavažiavę porą ratų iš paskos lūkos automobilių, tęsė lenktynės toliau. Tačiau, na ir po to turėjome dar vieną nuostolį. Taip, tačiau tas pagreitėjimas buvo ganėtinai trumpas, nes netrukus distancija vėl įvyko incidentas. Saulius Vitkauskas vairavęs VAS 2105 markės automobilį. Viename iš posūkių atsitrenkė į betono užtvaras, kiek aplamdė savo automobilio ratą. Dar kurį laiką važiavo, tačiau po to tas ratas, liaudiškai sakant, nubirėjo ir Saulius Vitkauskas taip pat pasitraukė iš kovos. Na, kol kas liko 28 dalyviai, tačiau tai nereiškia, kad dalyviai negali grįžti į trasą. Jeigu dalyviai per kurį laiką spės susitvarkyti, susiremontuoti savo automobilius, jie galės grįžti į trasą ir tęsti lenktynės. Taip,
lenktynės yra ganėtinai ilgas, reikia nuvažiuoti 1000 km, mes matome, kad boksus jau pradeda užtukinėti tie sportininkai, kurie keičiasi vietomis. Tai yra jau nebe pirmieji komandų pasikeitimai ir aišku, komandos keičia ne tik vairuotojus, kurie jau važiuoja 1:16, bet ir automobilių padangas, kadangi trasa tampa vis šlapesnė ir šlapesnė, o kaip prisimename, starto metu 11:45 saulė nešvietė, tačiau buvo oras toks ganėtinai pakenčiamas, dabargi reikia važiuoti per šlapią asfaltą. Na ką, grįžkime truputėlį į trasą ir pasižiūrėkime, kas gi vyksta šiuo metu trasoje. Kol kas į boksus, jeigu aš neklystu, nebuvo užsukę lyderį, 112 numeris Lietuvos Porsche klubas. Štai matome 17 numerį Anūkėlio komandą, kuri taip pat jau į, taip sakant, pateko pirmąjį dešimtuką ir ganėtinai lietai važiuoja su Subaru Impreza 13 numeris. Automobilis varomas visais keturiais ratais, iš kurio buvo nemažai tikėtasi, ypač esant sudėtingoms vairavimo sąlygoms, kol kas Subaru Impreza važiuoja ne taip greit, kaip ko gero norėtų jų dalyviai. Ir štai dar vienas ekipažas, Škoda Felicia ekipažas, važiuojantis 1000 km, tai Darius Baltramėjūnas, Egidijus Apšas ir Jonas Balčiūnas, 66 numeris, taip pat užsuko į boksus, ko gero keisti padangų ir keisti vairuotojų vietomis. Na, kaip sako organizatoriai, jeigu staiga pradėtų šviesti saulę, pasikeistų oro sąlygos, galima laukti įvairiausių siurprizų, kadangi po lietaus, kai truputėlį kelio danga nusausės, vairuotojai pradės didinti greitį ir čia galima laukti įvairiausių staigmenų, kurių vairuotojai tikrai nenorėtų sulaukti. Kągi, likite su LNK kanalu, kita mūsų transliacija 14:05, mes būtinai papasakosime, kas vyko per ateinančią valandą, na, o dabar žiūrėkite keistuolių pasaulyje. Labadiena, gerbė LNK televizijos žiūrovai, 1000 km žiedinės lenktynės Palangoje ir mes eteryje 5 minutės trumpai apžvelgsime tai, kas vyko šiandien lenktynės ir tai, kas vyksta dabar. Kągi, situacija tokia, pliaupė lietus, jis nėra toksai stiprus, tačiau trasa labai slidi ir situacija trasoje labai pavojinga. Lyderiai keičia vienas kitą, dviejų ekipažų jau neturime, iš 30 startavusių ekipažų liko 28. Lenktynės po truputėlį įsibėgėja. Kągi, lenktyninkai važiuoja jau beveik pustrečios valandos, įvyktas pirmasis distancijos penktadalis, 74 ratus yra nuvažiavę dabar pirmaujantys Anūkėlio komandos lenktyninkai, jie važiuoja BMW automobiliu, tai yra komanda numeris 17, ši komanda kol kas sugebėjo išvengti rimtesnių gedimų, man atrodo, jie dar nebuvo užsukę papildyti degalų, todėl Anūkėlis yra kol kas šių varžybų lyderis. Na, o automobiliai tikrai slysta ganėtinai greitai, iš paskos palikdami didžiulį debesį arba spiečių vandens, trasa slidi ir automobiliai skuba keisti padangas, tai ką matome savo ekranuose. Nuo paskutinio mūsų įsijungimo praėjo jau beveik valanda laiko ir per tą laiką įvyko nemažai pasikeitimų, kadangi dažna komanda, praktiškai visos komandos buvo užtukusios į boksus, kur buvo pasikeitimas vairuotojų ir dabar vairuoja jau kiti žmonės negu tie, kurie pradėjo šias lenktynes ir dažnas automobilis po to dar sykį buvo priverstas sukti į boksus, kad pakeistų padangas ir mes matėme keletą komandų, kurios jau buvo sustojusios ir degalinėje, kur yra užpilami degalai, o štai matome dabar čia yra sustojęs ir vienas iš varžybų favoritas Lietuvos Porsche klubo komandos automobilis Porsche 911 ir dabar ši komanda užima ketvirtąją vietą. Įdomu ir tai, jog du ekipažai buvo nubausti, tai 66 numeris ir 12 numeris buvo nubausti, jie priversti buvo sustoti ir vėl pradėti lenktynes. Tai vyko dėl to, kad jie skubėdami iš boksų neklausė perspėjimų geltonos vėliavos signalų ir lėkė, kuo greičiausiai, žinoma, skubėjo kuo greičiau tęsti lenktynes. Kągi, mes per tą valandą turėjome įvairiausių vaizdų, kuriuos skubėsime dabar jums parodyti. Vaizdeliai iš praėjusios valandos jūsų dėmesiui. Vienas iš favoritų tai 81 numeris dizelinis BMW automobilis, kuris ilgą laiką buvo šio važiavimo lyderiu. Revy Krasta auto komanda ilgą laiką pirmavo, tačiau po to juos sugebėjo pralenkti Gardės ir Baltarkai. Revy komanda sustojo boksuose dar sykį ir mes matome, kad iš boksų beveik vienu metu išvažiavo du favoritai, tai jau minėtas, daug kartų minėtas Lietuvos Porsche klubo Porsche automobilis, kuris tuoj pat sugebėjo greičiau pralenkti savo varžovus. O čia degalus pila dar vieni iš favoritų Kindziulio užkandžių komandos lenktynininkai. Nors mes matėme, jog Porsche automobilis aplenkė BMW automobilį, tačiau jisai pralaimi toje vietoje, jisai pralaiminėjo net dviem ratais. Jo, jis buvo atsilikęs dviem ratais, kadangi ilgokas sustojimas degalinėje. Priminsime, kad Porsche apetitas, galima sakyti, yra ganėtinai didelis. 45 litrus benzino 100 km naudoja šis automobilis ir būtent dėl to Porsche priverstas dažniau užsukti į degalinę.
Na ir įdomu tai, jog dizelinių automobilių vairuotojai gali džiaugtis dėl to, kad dizelinis automobilis pasirodo visai, gali ramiai konkuruoti su benzininiais automobiliais ir netgi tapti vienu iš lyderių. Dizelinis BMW ilgą laiką buvo lyderiu ir ko gero tai bus ir iki pat lenktynių finišo, kadangi automobilis yra visiškai naujas ir dideli techniniai gedimai jam tikrai negresia, o 3 litrų darbo tūrio variklis yra pakankamai greitas. Na, dizelis irgi vienas iš lyderių, kol kas liko 28 ekipažai ir mes netrukus grįšime ir pamatysime, kasgi vyksta. Štai jūs matote, kaip tikras automobilis, jam keičiamas padangos. Tai vyko šiek tiek anksčiau. Automobiliai užsipila benzino, kūra. Tai yra 21 numeris, tai yra vienas iš lyderių gardėsio Baltpar komandos automobilis, kuris taip pat prisipylė degalų ir tai buvo jų pirmas sustojimas degalinėje. Na, o dabar jau matote tai, kas vyksta šiuo metu trasoje. Grįžtame į dabartį ir truputėlį apžvelkime, kasgi vyksta trasoje, ar nepasikeitė lyderiai. Ne, šiuo metu pirmauja 17 numeris, tai Anūkėlio komanda. Ji yra veikusi 76 ratus. Antroje vietoje vėlgi pakilo dizelinis BMW, Revikra Stauto numeris 81 ir gardėsio Baltpar, kuris užsipylė, tikiuosi, pilną baką degalų, dabar užima trečiąją vietą, o Lietuvos Porsche klubo ekipažas jau ketvirtoje pozicijoje, visiškai nedaug atsilieka nuo lyderių, lyderius pralaimi vos vieną ratą. Na, kol kas mes atsisveikiname su jumis, 15 val. Mes vėl trumpam susitiksime, bus trumpoji dar viena transliacija ir jūs sužinosite apie pasikeitimus per šią valandą. Priminsiu, jog dabar jūs žiūrite nuostabų serialą Kerėtoje. Dar kartą laba diena, gerbiami LNK televizijos žiūrovai. Tūkstančių kilometrų žiedinių lenktynių tiesioginis eteris jums prieš akis. Tikrai oras nelepina mūsų, mes esame Palangoje, pliaupia lietus, tačiau lenktynininkai tikrai drąsiai stoja kovon. Kągi, įvykta jau daugiau negu 100 ratų, distancijos skaitliukas prasuko 104 ratus ir kol kas pirmauja 112 numeris Lietuvos Porsche klubo lenktynininkų ekipažas ir jie jau užtikrintai lenkia savo varžovus, net dviem ratais nuo jų yra atsiliekę antroje vietoje esantis dabar dizelinių automobilių važiuojantis Revy BMW komandos lenktynininkai. Na, mes atsiprašome visų LNK televizijos žiūrovų už galimas klaidas, kadangi tai yra tiesioginis eteris, kompiuterininkai nespėja teisingai, greitai ir operatyviai surinkti tekstą, todėl kągi dar kartą atsiprašome. Na, situacija šiandien jau yra tokia, Saulenis apie tai ką tik paminėjo, tačiau gal šiek tiek apie šlapią trasą. Ne tik šlapia trasa, bet ir ką tik vykė lenktynininkų pasikeitimai, kadangi lenktynės tęsėsi jau daugiau negu 3 valandas, pakoregavo tam tikrus rezultatus. Ir šioje šlapioje trasoje džiugu, kad kol kas varžybas tęsė visi tie, kurie pradėjo kovą, nusiteikė rimtai įveikti 1000 km. Kaip jau minėjau, įvyktas beveik pirmas distancijos trečdalis, daugiau negu 100 ratų. Tačiau rimtesnių avarijų per pastarąją valandą laimei kol kas pavyko išvengti. Na, o mes prieš 10 minučių spėjome nufilmuoti, spėjome pakalbinti ketvirtoje pozicijoje esančią gardėsio ekipą, kada jie keitė ratus ir kada keitėsi vairuotojai. Kągi, pažiūrėkime. Turim galimybę pakalbinti vairuotoją, kuris netrukus už kelių minučių sės į automobilį ir pakeis vieną iš savo komandos draugų. Jūs esat ketvirti, kaip sekasi? Kol kas neblogai, manau, bet dar viskas prieš akis pati pradžia dar šia tik tai. Sunku spėliot kažką. Kaip oro sąlygos? Labai puikios. Jums lietus gerai? Man gerai, bet aš daugiau pratęs prie priekinių varančiųjų ratų, bet manau, kad susitvarkys ir su galiniais varančiais. Šitie? Tik ką grįžote iš trasos, kaip sekasi? Oi, gerai, labai. Labai geras tempas, labai fainai. Lyja lietus. Kaip oras? Geras oras. Ar lietus jums gerai? Gerai, man labai gerai. Kuo reikia, kad laimėtų šias lenktynės? Tokio tempo ir kad nebūtų gedimų ir bus tikrai viskas labai gerai. Ką gali pasakyti apie konkurentus? Nieko nežinau, nesako nei laikumą, nei nieko. Sakė, kad važiuoju gerų tempų ir viskas. Matau, kad greit važiuoju ir man labai gerai. Svarbu, kad viskas gerai. Na, tai buvo prieš 10 minučių, prieš 14 minučių, o po to laiko gardėsis spėjo sustoti, jiems sugedo valytuvai, kągi gedimai visgi jų beje neišvengsi. Bet grįžtame atgal į trasą ir žiūrime, kasgi darosi trasoje.
Kągi, lenktyninkai, kol kas lyderių pasikeitimo mes taip ir nematėme. Lietuvos Porsche klubas vis dar užima pirmąją vietą, antroje vietoje Revi komanda, o trečioje dar vienas BMW automobilis, tai Anūkėlio ekipa, ketvirti jau minėti Gardėsio komandos lenktyninkai, kurie susidūrė su ko gero tikrai visiškai neplanuota valytuvų gedimų problema, o valytuvai, aišku, tokioje trasoje ir tokiu oru yra vienas iš tų faktorių, kurie taip pat gali daryti įtaką galutiniams rezultatams. Pasirodo tokia smulkmena, kaip valytuvai gali padaryti tikrai didelę įtaką ne tik Gardėsio komandai, bet ir bet kuriai kitai ekipai. Na kągi, mes baigėme šią transliaciją, kita transliacija bus 16.55 min. Na, o dabar siūlome pažiūrėti meksikiečių telenovelę Teisę mylėti. Labadiena, gerbiami LNK televizijos žiūrovai, LNK televizija tęsia transliaciją. Transliacija iš tūkstančio kilometrų žiedinių lenktynių iš Palangos. Juozas Gaižauskas ir Saulenis Pociūnas štai prieš jūs ir mes pasakosime, kas vyksta šiuo metu trasoje. Mes turime keletą minučių ir bandysime aprėpti visą, kas vyksta mums už nugarų. Pirmiausia, turbūt tai, kad Palangoje lyja. Žinome, jog Vilniuje gražus oras, karšta, tačiau Palangoje pliaupia lietus. Tikrai asfaltas labai įmirkęs, trasa labai sudėtinga. Taip, be abejo, ir būtent ta šlapia asfalto danga prieš 14 minučių buvo viena matyti iš priežasčių, dėl ko į trasą buvo išleistas pagalbos automobilis ir lenktynės vėlgi galima sakyti trumpam stabtelėjo. Maždaug prieš pusvalandį jos įveikė savo pusiaukelę. Dabar yra nuvažiuotas jau 171 ratas. Iš viso distancijos ilgis yra 334 ratai. Mes matome būtent tą momentą, kai į trasą buvo išleistas pagalbos automobilis ir preliminariais duomenimis jis turėjo važiuoti be mirksinčio švyturėlio ir jis turėjo būti traktuojamas kaip lenktynių dalyvis. O štai čia matome tą vietą, kur trasos teisėjai ir pagalbininkai šlavė dviejų susidūrusių automobilių stiklo šukės ir būtent dėl to lenktynės buvo trumpam pristabdytos. Negalutinis duomenimis avariją patyrė Benedikto Vanago vairuotas, tai dabar jūsų ekranuose važiuojantis geltonas Škoda Felicia automobilis, tai yra Valdo Jonušio ir Fuji Film komanda automobilis, kuris kol kas tikrai nepretenduoja į lyderis, jis užima 15-ąją vietą. Nu, yra truputėlis istorijos apie tai, jog dizelinis automobilis ilgą laiką buvo antroje vietoje, pirmauja Porsche, antroje vietoje ilgą laiką buvo dizelis BMW, kuris po truputėlį pradėjo atsilikinėti ir problema labai paprasta. Problema ta, jog subirėjo sankaba, taip? Taip, kiek aš žinau, būtent dėl sankabos gedimo dizelinis BMW 81 numeris, Krasta Auto ir Revi komandos automobilis pasitraukė iš kovos ir aš tiesą sakant turėjau įtarimą, jog jis sustojo būtent dėl vairuotojų pasikeitimo, tačiau matome, kad automobilis ir dabar stovi. Dar truputėlį apie tą automobilį. Kaip pasakojo varžybų organizatoriai, šis automobilis yra serijinis modelis ir šios komandos, šio automobilio savininkas yra didžiulis lenktynių fanatikas ir jisai ryžosi dalyvauti šio automobilių varžybose. Nors šis modelis, BMW modelis pasirodė prekyboje tik prieš pusantro mėnesio ir šis automobilis įsigytas prieš mėnesį, mes jau spėjome savo akilakimi pastebėti, kaip su didžiuliais kūjais yra daužomi automobilio sparnai. Matyt, fanatizmas daro savo ir BMW automobilio savininkas nori laimėti šias lenktynes. Nežinau, ar jam pavyks laimėti, tačiau jis tikrai nori būti tarp, bent jau tarp prizininkų, labiau, kad dizelinis BMW ilgą laiką buvo antroje vietoje ir buvo vienas iš realiausių pretendentų tikrai užkopti ant garbės pakilos, galbūt pralenkti Porsche jam ir nepavyktų, tačiau dar liko beveik pusė distancijos ir sunku pasakyti, kaip ir tos likusias, ko gero, maždaug 5 valandas įveikė trasoje susiklostys. Na kągi, mes šiandien trumpam vėl su jumis atsisveikiname, susitiksime 17:45 ir jūs vėl girdėsite trumpą šių lenktynių, kurios šiandien truks labai ilgai istoriją. Na, o dabar siūlome pasižiūrėti Atskalūną, kriminalinę dramą. Labadiena, gerbiami LNK televizijos žiūrovai, 1000 km žiedinės lenktynės iš Palangos tiesioginėme eteryje LNK kanalu. Vėjas, šaltis ir lietus šių nuostabių ir aštrių lenktynių palydovai. Juozas Gaižauskas ir Saulenis Pociūnas jums iš Palangos. Kągi, atsiprašome už trukdžius, tikrai vėjas siaubingas, lietus truputėlį aprimo, o lenktynės tęsiasi. Lyderis jau įveikė 198 ratus ir apie tai truputėlį apie situaciją, apie vietas taip pat išgirsite.
Kągi, netrukus mes turėsime tokį savotišką malonų jubiliejų, bus įveikti 200 ratų ir arčiausiai jų yra 112 numeris, lenktynių lyderis Lietuvos Porsche klubo automobilis, kuris užtikrintai pirmauja ir savo artimiausius konkurentus lenkia bent jau 6 ratais, kitos komandos yra atsilikusios dar daugiau, antroje vietoje Gardėsis Balt Park, trečioje Nukeris ir į ketvirtąją vietą, kiek netikėtai, užtikrintai lietai, bet užtikrintai, ne taip greitai kaip kiti važiavę Latvijos BMW komandos lenktynininkai, dabar jau yra ketvirtoje vietoje, penktoje Aurelijaus Simaškos ir jo komandos draugų Stigmos klubo Volkswagen Golf ir šeštoje Nano Sporto kauniečių klubo Honda Civic automobilis. Toks yra lyderių šešetukas. No, prieš tai mes kitose transliacijose matėme, kaip pradžioje, lenktynių pradžioje puikiai kovėsi BMW dizelio automobilis, tačiau jam subirėjo sankaba ir jis iš antros vietos nukrito, jau tiesiog pasitraukė iš trasos ir lenktynėse nebedalyvauja. Ir dabar problemas ištiko lyderį. Taigi žiūrime vaizdelį apie Porsche automobilį, kurį ištiko tam tikros problemas. Porsche automobilis sustojo bokse, pasikeitė vairuotojai, tačiau greitai mechanikai pribėgė, atidarė kapotą, ilgai krapštėsi prie variklio. Nežinia, kokios tai problemos, po to Porsche ryškiai sumažino tempą. Sunku pasakyti, kokios problemos yra ištikusios Porsche automobilį, kadangi mašina vakar per kvalifikacinės lenktynės važiavusi ratą maždaug per minutę 30, dabar važiuoja gerokai lėčiau, tačiau pranašumas, kurį yra įgyjęs Porsche automobilis, yra pakankamai didelis ir matome iš degalinės išvažiuojantį degalų prisipilusi Anukėlio komandos ekipažais, dabar užima trečiąją vietą, o Porsche automobilis, kiek aš atsimenu, į degalinę buvo užtukęs ganėtinai senai, tačiau matyt problema yra ne su degalų tiekimu. Nes automobilis važiuojantis tikrai pakankamai greitai, jis vis dar yra pirmoje vietoje, nors jo tempas sulėtėjo ir dabar jis važiuoja maždaug 10-15 sekundžių lėčiau, nei važiavo ant tos pačios šlapios asfalto dangos. Na ir Porsche automobilį jau nebe tik šiandien kamuoja problemas, užvakar Porsche taip pat turėjo problemų ir netgi kreipėsi į aviacijos gamyklą, kad atsiųstų specialių klijų, kad suklijuoti galą. Kaip tai buvo? Taip, tai buvo ketvirtadienį vakare per paskutinęsias laisvės treniruotes automobilį, tuomet vairavo Eugenijus Tumalevičius ir viename iš posūkių šlapios asfalto dangos jis tiesiog nesuvaldė automobilio ir Porsche priekinio automobilio dalimi atsitrenkė į betono užtvaras. Aš pats gerokai nustebau, kadangi pasirodo automobilio priekis yra ne metalinis, ne plieninis, o padarytas iš plastiko ir tokio plastiko, tokių klijų čia Palangoje nebuvo. Metalinės automobilio dalis servise pavyko atitempyti ir pastatyti, taip sakant, į vietas, o iš Prienų aviacijos gamyklos iškeisti meistrai visą naktį iš ketvirtadienio į penktadienį klijavo lipdė po gabalėlį ir Porsche automobilio priekis penktadienį ryte atrodė gal ne taip gerai, tačiau pakankamai gerai, kad automobilis važiuotų greitai. Na, o dabar kaip tik matome tą vaizdelę apie tai, ką mes pasakojame, kaip mechanikai puolė krapštytis prie automobilio Porsche variklio. Kągi, kol kas Porsche išlieka lyderis, dar truputėlį Saulenį primink eilė seka, kas pirmauja šiuose lenktynėse. Kol kas yra pirmas Porsche automobilis, jis yra įveikęs jau 200 ratų, 200 ratai įveikė Lietuvos Porsche klubas, antroje vietoje Gardėsis Balt Park 21 numeris, trečioje vietoje dar vienas BMW automobilis, tai Kauno klubas Anukėlis, ketvirtoje vietą dabar pakilo Aurelijus Simaškos Stigmos klubo Volkswagen Golf, o į penktąją smuktelio Latvijų BMW, šeštoje Nano Sporto klubo Honda Civic automobilis, toks yra lyderių šešitukas, tačiau jis dar gali keistis, iki finišo yra dar 133 ratai, dar labai daug kilometrų, dar beveik 300 kilometrų. Nuo pradžių žiūrių transliaciją priminsim, jog 1000 km žiedinės lenktynės tai yra 3 km trasa, 334 ratai ir lenktynės tik tai persirito per į antrąją pusę. Kągi, likite su LNK kanalu, 19:10 bus dar viena transliacija iš šių lenktynių, o kol kas žiūrėkite nuotaikingą serialą Adamsų šeimynėlė. Labas vakaras, mėly LNK televizijos žiūrovai. LNK televizija tęsia 1000 km žiedinių lenktynių transliaciją iš Palangos. Oras tikrai nelepina nei žiūrovų, nei lenktynių dalyvių. Trasa slidi. Lyderiai jau įveikė apie 246 ratus. Priminsiu žiūrovams, kurie galbūt ne nuo pradžių žiūri, ne visas transliacijas matė, jog transliacijas pradėjom nuo 10:00 ryto. Mes buvome ryto rate ir tų transliacijų, jeigu neklystu, buvo jau 7 ar 8 ir mes būsime su jumis kartu vis bent kartą į valandą iki pat
pat lenktynių pabaigos. Trasos ilgis 3 km. Iš viso reikia lenktynikams įveikti 334 ratus. Ir iš viso startavo 30 komandų. Du ekipažai jau baigė lenktynės. Baigė dėl to, kad sugedo automobiliai. Ir mes dabar pakalbinsime vieną iš šių ekipažo vairuotojų, poną Raimundą. Pana Raimundą, sakykit, jūs ilgą laiką važiavot automobiliu BMW ir buvote tarp lyderių. Sakykit, kas atsitiko? Tiesiog nežodžio prasme užsibaigė sankabą, sudegė, iš vis praktiškai nieko neliko ir smagratis net girtas pamėlo visas. Koks jausmas buvo? Nemalonus, kada baigėsi lenktynės, o norėjusi tikrai ir lyderiavom ir norėjusi tikrai užimt prizinės vietas ir tikėjomės to. Transliacijose pasakojame, jog tai yra jūsų nuosavas automobilis, jisai yra serijinės gamybos ir visiškai naujas. Ar jums negaila buvo kujų taisyti sparnų, žiūrėti, kaip jisai yra remontuojamas? Ne, nebuvo gaila, kadangi buvo nuotaika tokia, kad atvažiavom dalyvauti ir norėjom laimėti. Ir visas nusiteikimas buvo tam. Kągi, ačiū Raimundai, kad jūs čia atėjot, ačiū, kad dalyvaujat, ačiū, kad nenusiminat, nusišypsokit LNK televizijos žiūrovams, jie tikrai buvo su jumis, jie buvo už jus. Vėl priminsiu, jog Raimundas važiavo dizeliniu BMW automobiliu ir jis ganėtinai ilgą laiką galėjo pasipriešinti jau visų lenktynių metu lyderių tapusi Porsche automobilis, kuris ir šiuo metu lyderiauja ir yra nuvažiavęs jau 247 ratus. Na, o mes kartu su Sauliniu Pociūniu tęsiame transliaciją ir pasakojame apie tai, kokias vietas užima kokie ekipažai. Šiuo metu be paprašauto automobilio, kuris yra akivaizdus lyderis, antroje vietoje žengia Gardėsio Baltpar komanda, kuri atsilieka 14 ratų, tačiau Gardėsio Baltpar komanda kol kas yra išvengusi rimtesnių techninių problemų ir jų BMW automobilis puikiai tarnauja ir, aišku, prasidėjus paskutiniam distancijos trečdaliui, kol kas tai yra vieni iš favoritų kovoti dėl aukštos vietos. Trečioje vietoje Anūkėlio komanda ir į ketvirtąją vietą pakilo Honda Civic, Nano Sporto klubo ekipažas važiuojantis automobiliu pažymėtų 77 numeriu. Tačiau būta ir problemų, būta ir, sakykime, nesėkmingų finišų ir be Raimondo Slabuševičiaus ir dizelinio BMW automobilio iš kovos jau pasitraukė dar vienas iš favoritų, tai Kindziulio užkandžių komandos lenktynininkai, jų automobilis sugedo dėl reduktoriaus gedimo pasitraukti iš kovos. Na, o mes jums siūlome pažiūrėti vaizdelius, kuriuos mūsų operatoriai nufilmavo per praėjusią valandą ir jūs tikrai pamatysite įdomių nutikimų. Pirmiausia, matome dabar ką. Tai matome dabar ketvirtoje vietoje važiuojantį 77 numerį Nano Sporto ekipažą ir tai buvo bene paskutinis sustojimas degalinė, paskutinis degalų pripilimas, aišku, bakas 40 litrų nėra itin talpus, tačiau ko gero iki finišo, iki kurio lieka nebetiek jau daug, šio benzino turėtų pakakti komandai įveikti likusius ratus. Tai matome, lenktynininkas alkūnėje truputėlį pristabdė greitį, nes greitis yra ribojamas, o štai dabar matome, kaip yra tempiamas vienas iš favoritų BMW automobilis. Taip, tai Kindziulio užkandžių komanda, kuri tikrai važiavo ganėtinai neblogai, buvo automobilis puikiai paruoštas. Tačiau matyt neatlaikė įtampos ir dėl reduktorius gedimo jis pasitraukė iš kovos ir varžybų nebetęs. Kągi, matėme, kaip užpilamas kūras ir priminsiu LNK televizijos žiūrovams, kurie nematė kitų transliacijų, jog kai kurie automobiliai ima net 45 litrų degalų 100 km. Taip, ir būtent tas kūro užpilimas, ko gero, gali tapti vienu iš faktorių dar įtakosinčių komandų galutinius rezultatus, jo labiau, kad iki finišo lieko dar kokios maždaug geros 3 ar net pusketvirtos valandos. Dabar žiūrėkite, labai įdomus momentas, žiūrėkite, štai automobilis atsitrenkė apsauginę sienelę, štai su kokia prieki, kaip eskavatorius priekyje važiuoja ir nusinešė parako apsauginę tvorelę ir beje su ją apvažiavo net du ratus. Tikrai įspūdingas vaizdas, žiūrovai ir juokiasi, ir verkia, ir lenktynininkas tikrai buvo labai sudėtinga kaip nors elgtis. Sakyk, ar turėjo kokį nors... Paprasčiausias būdas buvo išlipti iš automobilio ir nuspirti tą paroką iš šono, bet ko gero tam būtų buvo sugaištas pakankamai daug laiko. Ir automobilio vairuotojas pasielgė kiek drąsiau, galbūt kiek rizikingiau, tačiau jis pristabdė prie apsauginio bortelio ir sugebėjo paroką iš po savo automobilio pašalinti. Ir jo labiau, kad tarnybos saugiai dirba ir matote, kaip jos staigiai viską pašalino nuo kelio. O čia 99 numeris, Volkswagen Golf automobilis, jis apsisuka trasoje. Taip, šis automobilis jau nepretenduoja į favoritus, tačiau jis važiuoja ganėtinai drąsiai ir matome šiek tiek rizikingai ir vis dėlto
sugeba kovoti toliau 1000 km distancijoje, kurie išvedė iš kovos gerokai ko gero didesnius biudžetus turėjusios komandos, kurios dėl gedimų jau buvo priverstos pasitraukti iš kovos. Tai buvo vaizdai, kuriuos mes nufilmavome praėjusią valandą, o dabar jūs matėte tiesioginę transliaciją. Čia ir dabar tie automobiliai važiuoja trasoje. Situacija trasoje nesikeičia. Lyderiai tie patys, tai yra Porsche automobilis, jie nuvažiavo jau 249 ratus. Iki finišo jums lieka maždaug apie gerus 300 km ir tai jau tikrai nėra daug. Na kągi, mes kol kas atsisveikiname su jumis, kita transliacija 20:50, nuo aš jums siūlau tuo tarpu pažiūrėti filmą Aklas įniršis. Dar kartą labas vakaras, mėly LNK televizijos žiūrovai. Jūs matote tiesioginę transliaciją iš Palangos, kur vyksta 1000 km žiedinės lenktynės. Palangoje praktiškai sutemo, o automobiliai vis dar suka ratą po rato, jau įvykta 304 ratai. Tačiau pirmiausia, noriu atsiprašyti LNK televizijos žiūrovų už trukdžius, jūs negalėjote matyti kurį laiką eterio. Kaip mums pranešė mūsų kolegos iš Lapių, Kaune ir aplink Kauną taip žaibuoja, kad net šviesu kaip diena. Taigi dar kartą labai atsiprašome, o pas mus Palangoje vėjas nenurimo, tačiau lietus nebelyja ir automobiliai artėja, baigia sukti savo paskutinius ratus. Šiuo metu įvykta jau 304 ratai, iki finišo lieka 30 ratų, kiekvieno ilgis lygiai 3 km, taigi 90 km iki šių dramatiškų ir tikrai intriguojančių 1000 km lenktynių finišo. Kokia padėtis yra lenktynėse? Nepaisant to, kad mes buvome įsijungę gerokai anksčiau, lyderiai nepasikeitė, Porsche klubas ir toliau pirmauja, 112 numeris su automobiliu Porsche 911, Gardėsio Baltpark komanda antroje vietoje, užtikrintai antroje vieta, o štai kova įvyksta dėl trečiosios vietos, čia kaunasi klubo Nono Sportas Honda Civic, Anukėlio komandos BMW ir tikrai galinga BMW Latvija komanda, kurią bandau vytis dar vienas Honda Civic ekipažas, tai iš Vilniaus klubo Lūkis. Nu, mes beveik 2 valandas nebuvome susitikę ir dabar pamatysime vaizdelius. Tai, kas įvyko per pastarąsias 2 valandas, aišku, bus kur kas šviesiau, tačiau jūs dar geriau viską matysite. Kągi, vaizdeliai, tai, kas atitruko prieš 2 valandas. Matote avariją. Vienas iš favoritų tai Aurelijus Simaškas ir jo kolegų iš Stigmos klubo Rūtenio ir Henriko Kazakovskų vairuojamas Volkswagen Golf, kuris irgi ilgą laiką buvo tarp lyderių, jis buvo maždaug 5-6 vietoje, dėja dėl avarijos turėjo pasitraukti iš lenktynių ir matome saugos automobilis sugadinta Volkswagen Golf priverstas išvežti iš trasos ir Aurelijus Simaškai šios 1000 km lenktynės jau baigėsi. Lenktynės buvo sustabdytos, automobiliai išsirikiavo vienas paskui kitą, jūs tai matote savo ekranuose ir po kiek laiko apsukus 1 ar 2 ratus lenktynės buvo tęsiamas. Ko gero tai buvo viena iš paskutinių galimybių, kai lenktynininkai turėjo keletą minučių laisvesnio važiavimo, jie važiavo mažesniu tempu išsirikiavę paskui saugos automobilį, vėlgi susirikiavo tokią tvarką, kokią buvo žemė anksčiau ir apsukė keletą ratų, jie tęsė šias 1000 km lenktynės, iš kurių beje pasitraukė įdomus faktas ir tikrai malonus faktas, tik tai 3 iš 18 jas pradėjusių automobilių. Įdomu tai, jog startavo 30 automobilių, trasos ilgis 3 km, reikia įveikti 334 ratus. Jūs matote vaizdus, kurie nufilmuoti šiek tiek anksčiau, kad mes jums galėtume parodyti, kas įvyko per pasirąsias 2 valandas. Saulenė, kaip tu prognozuoji, kada gali baigtis lenktynės? Įvykti 305 ratai. Lieka 29 ratai, taigi mažiau negu 100 km. Aš spėjau, kad visas šitas malonumas užtruks dar maždaug 50 minučių, galbūt valandą. Įdomu, kad lenktynininkų tempas beveik nesulėtėjo, važiuoja taip pat greitai, kaip ir šviesių paros metu. Na ir jūs matote, kad automobiliai netgi prieš porą valandų ar prieš valandą važiavo jau su jungtomis šviesomis. Jie tikrai važiavo greitai, nors kelio danga labai šlapia. Ir tačiau jūs pamatysite, kaip pasitraukus saugos automobiliui, kaip staiga startuoja ir spurtuoja Porsche. Štai jis net išnyksta iš mūsų ekranų ir belieka tik tai stebėtis, kokį greitį išvysto šis automobilis. Dabar jūs jau matote vaizdus, tai kas vyksta dabar čia Palangoje trasoje ir šiuo metu yra įveikti 306 ratai. Mes, mėlų LNK televizijos žiūrovų, norime atsiprašyti ir už tai, jog jeigu, taip kaip prognozuoja Saulenis, įvyks ir lenktynės baigsis prieš 10 valandą, mes labai trumpam nutrauksime jūsų mėgstamą filmą ir pabandysime parodyti jums, kaip finišuoja lenktynių nugalėtojai. Na, o po to jūs matysite siužetą apie lenktynių finišą ir apie apdovanojimus. Taigi čia buvo tiesioginė transliacija iš 1000 km žiedinių lenktynių Palangoje. Dabar jūs siūlau pažiūrėti
kriminalinę dramą pagrindinis įtariamasis. Mes tęsime tiesioginę 1000 km lenktynių transliaciją iš Palangos. Fantastiški vaizdai, prasigėdri oras, matosi žvaigždės, o dar daugiau žvaigždžių šviečia čia trasoje. Daugybė žibintų lekia, daugybė automobilių lekia trasoje. Dar liko 5 ratai įveikti lenktynininkams ir atrodo, kad aišku, jog nugalėtojų gali tapti Porsche komanda. Porsche komandai liko 5 ratai, o artimiausiam persekiotojui liko dar 8 ratai. Taigi pirmoje vietoje Porsche klubas, antroje vietoje gardėsis. Na, o netrukus už 5 ratų, už maždaug 5-6 minučių mes matysime finišą. Finišas bus čia pat prie manęs, kur mes stojame maždaug už 50 metrų ir mes būtinai pasistengsime jį jums parodyti. Prieš patį finišą oras tikrai atšilo, nutilo vėjas, nurimo lietus, visą dieną merkė Palangos asfaltą ir lenktynininkams nebuvo labai lengva važiuoti. Dar liko 5 ratai, kažkodėl nesimato Porsche automobilio. Štai jis dabar pralėkė trasoje tiesiai pro mus, 4 ratai liko iki finišo, tai reiškia, po 5 minučių maždaug turėtų sportininkai finišuoti. Antroje vietoje yra komanda Gardėsis, kuri atsilieka nuo Porsche automobilio net 3 ratais. Ir gali būti taip, tik tokiu atveju, jeigu Porsche automobilis sugestų, turėtų galimybę Gardėsio komanda laimėti šias lenktynes. Įdomu yra tai, kad Porsche automobilis 100 km per valandą ima 45 litrus benzino. Tai reiškia, jog 1000 km nuvažiavusi Porsche komanda su vienu automobiliu išnaudoja beveik pusę tonos degalų, 450 litrų benzino sunaudoja šiose lenktynėse. Mes savo transliaciją pradėjom 10 val. Ryto rato transliacijos metu, turėjome teletiltą su kolegomis Gabija ir Sigučiu ir 12 val. Esame kartu su jumis ir kas valandą ar kiek rečiau stengiamės jums papasakoti apie šių lenktynių eigą. Dar 4 ratai, 3 ratai skiria nuo antrosios vietos. Įdomu taip, jog 1000 km tai yra atstumas nuo Vilniaus iki Berlyno. Tiek maždaug nuvažiuos sportininkai, kurie laimės šias lenktynės. Beje, iš 30 ekipažų startavusių pusę 12 dienos lenktynės nebaigė tik 3 ekipažai, kurie šiuo metu stebi lenktynės kaip žiūrovai. Labai žiūrovams gaila buvo BMW automobilio, kuriam subirėjo sankaba ir jisai negalėjo tęsti lenktynių, nors kurį laiką jisai gana rimtai priešinosi Porsche automobiliui. Kągi, netrukus už kelių minučių mes pratęsime savo transliaciją ir parodysime šių lenktynių finišą. Taigi dar kartą, labas vakaras, mėlė Lanka televizijos žiūrovai, iki lenktynių pabaigos, iki 1000 km lenktynių pabaigos, žiedinių lenktynių pabaigos Palangoje, liko visiškai nedaug. Beveik nepilni 2 ratai liko iki to momento, kada finišuos lenktynininkai. Mes atsiprašome Lanka televizijos žiūrovų, kurie žiūrėjo filmą, jūs turėsite galimybę jį pamatyti vėliau, kada mes parodysime šių lenktynių finišą. Visą dieną šiandien nuo 11:30 minučių, beveik 10,5 valandų lenktynininkai pasikeisdami važiavo beveik jau 1000 km. Trasos ilgis yra 3 km, iš viso yra 334 ratai ir liko vienas vienintelis ratas, kurį lenktynininkai įveiks maždaug per 1,5 minutės. Kai tik tai finišuos Porsche komanda, nes manome, kad paskutinėme rate nevyks nieko netikėto ir jie finišuos pirmieji, mes jums stengsimės parodyti finišą. Jūs matote, kokia įtampa tvyro čia Palangoje, daugybė žmonių susirinkę, įtempia ausis ir akis, stebi, kas gi vyksta.
Kągi, laukiame Porsche automobilio pasirodant finiše. Kiti artimiausi persekiotai, tai yra komanda Gardėsis, atsilieka trim ratais ir, man atrodo, neturi jokių šansų laimėti šias lenktynes. Kągi, Porsche automobilis visas lenktynes, beveik visas lenktynes pirmavosi, artėja prie finišo ir netrukus mes pamatysime, kaip finišuos 1000 km žiedinių lenktynių dalyviai. Kągi, dar truputėlį pagendėkite sekundžių reikalas ir jūs pamatysite, kaip finišuos 1000 km žiedinių lenktynių nugalėtojas. Tai turėtų būti Porsche komanda, Porsche ekipažas, kuris visą šiandien dieną žavėjo visus žiūrovus ir LNK televizijos ir taip pat gausiai susirinkusius čia Palangoje. Oras tikrai dabar jau neblogas, lietus nustoja lyti, tačiau trasa labai šlapia ir netgi paskutinę akimirką gali įvykti įvairiausių netikėtumų. Mes su nekantrumu laukiame pasirodant nugalėtojo. Taigi, dar vienas automobilis kerta čia 50 numeris, Volkswagen Golf, tai ne tas automobilis, kurio mes su nekantrumu laukiame. Kągi, netrukus finišuos 1000 km žiedinių lenktynių nugalėtojas. Mes tikimės, jog tai bus Porsche automobilis. Dėmesio, jūs matote šių lenktynių finišą. Porsche komanda laimi 1000 km lenktynės, žiedinės lenktynės, aplodismentai ir mes matėme nugalėtoją. Dabar siūlome pažiūrėti toliau filmą, o mes po kiek laiko grįšime ir papasakosime jums, kaipgi vyko šis finišas ir kas vyko. Po to taip pat pamatysite ir apdovanojimą. Greitai į startą, jeigu galim, Porsche privažiuoja. Gerai, einam. Mikrofonas kur? Pas mane, aš atnešiu mikrofoną, eik! Galim? Labas vakaras, sveikiname nugalėtoją. Kaip jaučiatės? Labą vakarą, puikiai. Kokia nuotaika? Nuotaika gera. Džiugu, kad pirmą kartą Lietuvoje įvyko tokių varžybų finišas. Ar nebijoja, kad paskutinė akimirka gali kas nors tokia nutikti, kas nulemtų visiškai kitokią lenktynių baigtį?
sporte viskas įmanoma ir be abejo, kad visi dėl to pergyvena ir aš taipogi. LNK televizija sveikina jūs laimėjus 1000 km žiedinės lenktynės ir linki, kad šampano purslai, kurie liesis visai netrukus, jums būtų saldus. Ačiū. Ei, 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 čiuk, duokit. Kaip jaučiatės? Normaliai, labai gerai. Kelintie atvažiavot? Pirmi savo klasėje. Savo klasėje ką tai reiškia? Nu, savo klasėje, ką žinau, SP26, jo. Ar sunkios buvo lenktynės? Nu, sunkios, va dabar apie 30 ratų iš viso be stabdžių važiavom. Be stabdžių? Taip, iš visko. Tai stabdėt variklių? Ne, su rankiniu ir varikliu kiek galėjom. Kaip sustabdėt finišę? Gerai, su rankiniu. Ačiū, važiuojam toliau. Ar laimingi? Ar laimingi? Ypatingai. Kaip lenktynės? Labai gerai. O, kaip pirmam kartui geriau negali būti. Ar stogas atlaikys? Atlaikė 1000 km, atlaikys. Parodykit.